Labas vakaras, sveiki įsijungę tiesioginę transliaciją. Top Sporto lyga jūsų dėmesiu serviruoja dar vieną susitikimą. Šiandien apskritai Top Sporto lyga jungia aukščiausią pavarą ir siūlo jums net ketverias rungtynes. Ta gimtadienį, galima pasakyti, paminėjo sėkmingai. Šį sezoną štai jau 7-ajame ture. Nėra startė nei vieno, nei kito. Čia gali kristi pirmas įvartis į Džiugo vartus. Dangubičius. Ir kažkokiu būdu kamuolys neatsiduria vartuose, neįtikėtina. Setas Sincyras perima kamuolį. Armanavičius, Dolžnikovas. Jo smūgis ir Marius Paukštė. Bet tai buvo statistika iki šiandienos, dabar Džiugo komandos ataka. Domingošas numetinėja kamuolį, Nordanusas ir Ignas Plukas. Rajkovskis, jo perdamas Benedičičius. Niekas čia dar nėra baigta, pasiseka šiek tiek Nino Nordanusui, kokią galimybę jis gauna. Kauno Žalgirio komanda ir toliau išlaiko solidžią kamuolio kontrolę. Vėlgi daug kampinių, daug standartų, bet štai ir Džiugas. Žalgirio komandos naudai. Smūgių statistika dabar yra 9-4. Armandas Kučys ir 1-0. Armandas Kučys muša savo trečią įvartį ir jungiasi prie tos žaidėjų virtinės, kurie yra pasižymėję 63 rungtynių minutę. Nerijus Mačiulis ištraukė tą kortą, kurią buvo palikęs ant suolo. Dolžnikovas. Jo perdamas galimybė mušti antrą Marius Paukštę ir Armandas Kučys 2-0. Nerijus Mačiulis ištraukė tikrai šiandien riebų džokerį ir Armandas Kučys. Muša antrą įvartį 77 minutę. 2-0 Kauno Žalgiris. Tada, aišku, dar intriga atgimtų. Kitas momentas, jog Kauno Žalgiris gali mušti trečią. Artūras Dolžnikovas ir uždirba 11 metrų baudinį. Čia jau Artūro Dolžnikovo aukščiausia pavara, geltona kortelė. O Armandas Kučys ten beje atliko perdamą, dabar jie kartu skuba džiaugtis. 3-0 ir Kauno Žalgiris įtvirtina savo persvarą. Kuliničius. Domingošas, jo smūgis į vartus ir ketvirto įvarčio čia nebus. Ir panašu, kad apskritai ketvirto nebus, bet yra pergalė. Kauno Žalgiris nutraukė savo trijų pralaimėjimų iš eilės seriją. Jis įrašo savo tris taškus, laimi šias rungtynes rezultatu 3-0.